Didžiausi mitai apie žmogaus kūną. Mūsų smegenys multitaskinti nesugeba, jos vienu metu atlieka vieną darbą. Mano senelis nešiojo tuos akinius su vėlūte ir aš nešiuosiu, viskas gerai. Mediko ta profesija lygiai tokia pati kaip ir aktoriaus. Tos emocijos, net jeigu jos ir lydi mediką kaip žmogų, iš tiesų jis turės nuslopinti bendraudama su savo pacientu. Mums tai yra tokie 6 šaukšteliai cukriuko. Tai... Siaubas. Smegenims reikia visko ir labai daug. Sakė, taip ponas. Jums presbiopija, metai tokie, ar tie 50, natūralus dalykas. Jau šį šeštadienį, 10:30, per TV3.